Sveiki visi, kurie mūsų sekate tik jutavimi.lt platformoje. Su jumis sveikinasi šios platformos narys Ignas ir jos įkūrėjas Tomas. Sveiki gyvi. Taigi su Tomu nusprendėme padaryti trijų laidų ciklą apie investicijas į nekilnojamą turtą. Ir pirmoji šita tokia pilotinė laida, tai bus daugiau trumpai apžvelgti, kokios dažniausiai pasitaikančios investicijos į nekilnojamą turtą būna. Taip. O per kitas dvi laidas panagrinėsime ir leisime jau, taip sakykime, gilesnius vandenius su dviem konkrečiais segmentais, kaip yra investuojama. Tai kokie tie du populiariausi būdai pasitaikantis kasdienybį mūsų? Tai jeigu mes kalbam apie investicijas į nekilnojamą turtą, tai arba mes įdarbinam savo turimas lėšas ir taip sukuriam pasyves, tai yra dažniausiai atveju nuoma, arba mes nuperkam, pagerinam turtą ir parduodame brangiau. Tai du tipai. Du tipai. Tai, sakykim, ar galėtum išskirti, kuris iš šitų tipų yra populiaresnis ir dažniau sutinkamas tavo kasdienybėje? Galbūt tikrai prieš karantiną tai populiaresnis buvo būtent tas, kad nuperki nuomoji ir taip tiesiog įdarbini savo pinigus, kuriuos tu turi. Ir matyt, populiaru turėjo būti trumpalaikė nuoma. Jo, trumpalaikė nuoma, bet kadangi dabar įvyko pandemija, tai trumpalaikė nuoma šiek tiek apmažėjo, kadangi jo turizmas sustojo, tai buvo didžiausias nuomininkas tokių objektų. Ilgalaikė nuoma tai išliko ir dabar iš tikrųjų labai išpopuliarėjo tai va tas variantas, kada nuperki, pagerini ir parduodi brangiau. Išpopuliarėjo būtent kokios priežastys galbūt vat, būtų, sakykime, taip trumpai apžvelgiant, kokios priežastys lėmė tą išpopuliarėjimą. Ar žmonių tingėjimas ir nenoras užsiimti, sakykime, tokio pavargusio būto įsigijimu ir jo jį remontuoti ir noras gauti viską iš vienų rankų ir geriau tada ten kažkiek sumokė daugiau? Žinok, tu visiškai teisus, tai čia galbūt tu pasakėjai tik tai vat, iš pirkėjo prizmės. Aha. Iš tikrųjų faktas, kad žmogui žymiai paprašiau nupirkti jau paruoštą variantą, taip taupant savo laiką, nervus, nes vis tiek ne visi turi ten statybininkus, reikiamus kontaktus, žinoma, galima gauti, galų gale neturi tiek daug laiko. Aha. Ir antras momentas, dėl ko žmonės sutaupo, tai būtent banko paskola, nes tau tada reikalinga tik tai viena banko paskola turto įsigijimui, o neikia tau atskirai įsigijimui, atskirai įsirengimui, vėliau rūpintis ten, jeigu tai nauja statyba, ten objekto pridavimui ir panašiai. Tai yra sutaupomas laikas. O iš pardavėjo prizmės, tai tiesiog dabar būtent yra ta galimybė pasinaudoti rinkos tiekiamais malonumais, gauti didesnę kainą. Supratau. Tai tada pakalbėkim ir palieskim, sakykim, pirmąjį tą tokį segmentą, ar ne, investavimas į nekilnojimą į turtą ir paskui su tą mintim, kad tu jį išnuomai, ar ne. Kiek reikia turėti lėšų ir kokiu būdu protingiau tai yra daryti? Na, tai gal, žinai, nuodugniau, tai mes apie tai pakalbėsim per antrą, kaip tu minėjai, mūsų vat, šitos serijos dalį. Taip. O jeigu taip trumpai, tai nu, yra įvairių variantų. Arba tu turi visą pinigų sumą, tai yra nu, visą pilną kainą, kurią tu gali sumokėti už norimą objektą, kas irgi nėra neblogai. Bet dažniausiu atveju mes irgi tai rekomenduojam, tai jeigu yra galimybė pasiskolinti pigiai iš banko, ką dabar bankai mūsų siūlo, tai tiesiog nu, tada dalį savo lėšų tu įdarbini, pagerini turtą ir automatiškai jį paleidi nuomai. O nuomininkas savo ruoštų dengia tiek paskolą, tiek mokesčius, tiek ir tau automatiškai lieka pinigų ir taip tu gauni iš karto pasyves pajamas. Jeigu toks trumpas pavyzdys, tai jeigu įsivaizduokim vieno kambario būtas standartinis, ten megamajam rajone kainuoja apie 40 tūkstančių, nu, tai variantas, arba tu moki visus 40, investuoji dar 10, jį pagerini ir iš nuomos uždirbė ten 300 eurų, taip. Arba tu pasinaudoji banko paskolą, automatiškai tuo atveju tau reikalingus savo lėšų, ten max 20%, tai yra 8000 eurų, plus investuoji į remontą, apie ten 10 grubiai tariant, ir iš nuomoji ir uždirbė tiek pat iš nuomos. Tai vienu atveju tu panaudoji 40 tūkstančių, kitu atveju tu, jo, tai bendrai 50, o antru atveju tu panaudoji tik tai 20 tūkstančių, o tai maiškai tu žymiai greičiau susigražini savo investuotus pinigus, nes jų ir kiekis yra mažesnis, ir taip įdarbini savo pasyvias pajamas. Įsivaizduoju, kad, sakykim, pirkti tokį, antruoju to būdu, antruoju segmentą, ar ne, taip. Pirkti objektą, kuris yra, sakykim, ten morališkai jau pavargęs, ar ne, reikalaujantis kapitalinio remonto, ir tada jį remontuoti, pagerinti jo būklį ir parduoti, tai kapitalas yra reikalingas gerokai didesnis. Nu, bet kokia atveju, ar tu pirki, žinai, seną už visus savo pinigus, ar tu pirki tuo antruoju variantu, naudodamas banko paskolą, kiekis remonto vis tiek jis yra reikalingas toks pat. Dažniausiai žmonės tie, kurie užsijama tuom, jie jau turi pasiskaičiavę tą vat, standartinį paketą investicijų į turto pagerinimą, į remontą, tai jau iš karto žino, kada eina žiūrėti tokius objektus, kiek kainuos įsigijimas, dokumentacija ir automatiškai remontas. Ar galėtum išskirti kažkokį taip, nu, kaip profilį žmonių,
grupės, kuri būtent užsiema tokiom investicijom pinigų įdarbinimu. Anksčiau tai buvo maždaug, jeigu apie amžių kalbant, tai maždaug nuo 35 metų ir vyresni žmonės. Dabar iš tikrųjų tas amžius labai atjaunėjo, tai maždaug nuo 25 metų. Žmonės drąsiai eina į investicijų pasaulį, tikrai noriai investuoja, noriai bando įdarbinti savo turimus pinigus tam, kad sukurti kažkokį tai srautą. Tai pagerėjo, padaugėjo tokių žmonių ir žymiai lanksčiau ir maloniau žiūri tokias investicijas. Ar gali turėti įtakos tam tokiam, sakykime, atjaunėjimui, nu aišku, tvarus atlyginimai ir ne galimybė pasiskolinti ganėtinai nebrankiai palankiom sąlygom, bet ar turi įtakos dar ir tai, kad, sakykime, tas mūsų finansinis raštingumas šaly, jisai dar toksai yra ganėtinai žemam lygmenį ir apčiopiamiausia, mes mėgstam tai, kas yra apčiopiamo, nekalnojamas turtas būtent ir yra, ką tu gali vat, ateiti, pačiupinėti, paliesti. Tu visiškai teisus, bet vat, nu, vat, ką ir pastebim galbūt per pastaruosius 5 metus, kad tas finansinis raštingumas tikrai gerėja, žmonės domisi, gilinasi, gauna naujas žinias ir tikrai bando investuoti ne tik tai teoriniam lygmenį arba kalbų lygmenį, bet ir automatiškai daro tai ir uždirba iš tavo didesnius pinigus. Tvarkoj, ar, sakykime, paėmus dabar, vat mes karantine, tai pavadinkime, esame ko ne metus laiko, ar karantinas pakeitė tuos investavimo dažnius, įpročius, ar žmonės toliau sėkmingai pinigus įdarbina? Jo, žinok, nesakyčiau, kad prieš karantiną galbūt netgi buvo mažiau, negu tai yra dabar. Toksai galbūt apmažėjimas tų vat, investicijų buvo visiškai natūralus, kaip ir pirkimas buvo apmažėjęs. Tai yra, kaip per pirmą karantiną tai vyko, tos pirmas gal 3-4 savaitės, kai tik tai įvedė, vien tik dėl to, kad buvo nežinomybė. Bet vėliau viskas, kuo toliau, tuo gerai važiuoja, tiek žmonės perka ir nuomai, tiek žmonės perka ir perpardavimui, taip vadinamam, tai niekas kaip ir nesustoja. Tai, žodžiu, investavimas į nekalnojamą sektorių toliau vyksta, žmonės to aktyviai domisi. Galbūt tai prisidėjo ir tai, kad didžioji dalis vis tiek niekur nekeliavo į užsienius, liko Lietuvoj. Pataupė tuos pinigus ir galvoja, žinok, aš negi tavo pasakyčiau, vat, pritaršiau tavo temą dėl to finansinio raštingumo, kad iš tikrųjų žmonės galbūt atrado daugiau laiko, turėjo tas žinias ir nusprendė, jeigu turi atliekamų lėšų, kodėlgi nepasinaudoti ir automatiškai pradėjo tą dalyką daryti, o ne tik tai galvoti ir svajoti. Gerai, tai dėkoju tau už trumpus atsakymus į pateiktus klausimus. Ir brangų žiūrovai, kaip ir minėjau šitos laidos pradžioje, tai viso labo bus įžanginė dalis į tai, kas laukia ateityje dviejose laidose pasirodysiančiose, kuriuose jau nersime konkrečiai tuos du Tomo išsakytus pavyzdžius. Investavimas į nuomą, į nekilnojamą turtą ir jį paleidžiantį nuomą, arba investavimas į nekilnojamą turtą jį sutvarkant, pakeliant jo vertę ir, taip sakykime, perparduodant. Ačiū tau, Ignai, kad pakalbinai, ačiū Jums uždėmesi ir ką, iki sekančių kartų. Susimatysime kitose laidose. Iki.